Sveiki, esu Tadas Gudžiauskas, Amber CrossFit treneris. Pristatysiu šiandien treniruotę skubantiems. Pirmas pratimas – pritupimas mūsų trijų pratimų sekoje. Stengiamės pritupti iki 90 laipsnių, atsistoti. Pritupimo metu stengiamės išlaikyti svorio centro pėdos vidury kulne, nesuvedant kelių į vidų ir nesvyrant per daug į priekį. Rankos laisvai tiesiog padeda jums laikyti balansą. Dar keletas. Darot savo tempu, neskubat. Sekantis pratimas – atsispaudimas. Užėmus padėtį tiesiom rankom plaštakom po pečiais, prisispaudžiu krūtinę prie žemės, atsispaudžiu. Palengvinus šį pratimą, nedarom jo nuo kelių, nes visgi turim galimybę paleisti mūsų korpusą ir taip užspausti nervų šaknelę nugaroje. Geriau padaryti į pakilą. Tam tiks dėžė vienu aukščiu. Jeigu sunku, galim pasilengvinti patį atsispaudimą, darant statesniu kampu į ją. Taip pat dar. Kampų variacijos gali būti įvairios, todėl įmanomas atsispaudimas padaryti kiekvienam. Sekantis ir paskutinis mūsų pratimas yra susilenkimas. Dar mokyklose ir kariuomenės kartais vadinami atsilenkimai, bet iš tikrųjų atsilenkti darbas paprastas, susilenkti kitą kartą būna sudėtingiau. Ko mums reikia? Kilimėlio, nugarą minkščiau ir abmetas būtinas. Tai yra tokios formos pagalvėlė, kuri prisitaiko prie mūsų stuburo, prie natūralaus jo išlinkio ir neleidžia mums lankstyti nugaros, reiškia tuo metu neapkraunant jos ir visą darbą pernešant į pilvo preso sritį. Toliau, kojas, kad nelaikytum jų ištiestų ir nedirbtų keturgalvis, suglaudžiam jas tokia drugelio forma. Atsilenkus galim pasiekti žemę, kaip po standartas judesio, susilenkus palies žemę prieki savęs. Šis susilenkimas nuo standartinio skiriasi tuo, kad jeigu aš patraukiu kilimėlį, ištiesiu kojas, man susilenkimo metu dirba tik nugara ir keturgalvis. Atimu darbą iš nugaros, atimu darbą iš kojų, lieka pilvo presas. Atsilenkiant įkvėpiu, atsidaro plaučiai, susilenkiant iškvėpiu. Tai tiek. Dabar padarysim visą kompleksą nesustojant. Ir mūsų šiandienas būtų treniruotė, darant 10 minučių be perstojo, atlikus 10 pritupimų, 10 atsispaudimų, 10 susilenkimų. Kiek įmanoma ratų tokių padaryti per 10 minučių.